Vamos com este mano. Natos, do, fa, sol, la. Natos tenklinija rašomos ant linijų, tarp linijų, ant pridėtinių linijų. Do nata rašoma ant pirmos pridėtinės linijos. Fa nata tarp pirmos ir antros tenklinės linijų. Sol nata ant antros linijos. La nata tarp antros ir trečios tenklinės linijų. Pagroti dūdele do garsą žemą reikia uždengti visas šešias skylutes ir švelniai papūsti garsą. Fa garsas grojamas uždengus kaire ranka visas tris viršutinės skylutes antru, trečiu, ketvirtu kairės rankos pirštais. Sol garsas grojamas kairės rankos antru ir trečiu pirštu uždengus viršutinės dvi skylutes. La garsas grojamas kairės rankos antru pirštu uždengus viršutinę dūdelės skylutę. Atlikime A, B, C, D, E, F užduotis. Solfedžiuokime, grokime dūdele. Lietuvių liaudies vaikų daina Vilkas grikių sėjo. Išplokime ritmą. Ti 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 ta ta. Ti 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 ta ta. Ta ti ti ta ta. Ti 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 ta ta. Pagrokime dūdele. Pabandykite padainuoti su žodžiais.